Lyderio dilema. Sveiki, mėly klausytojai. Su jumis laida Lyderio dilema, prie mikrofono Alisa Miniotaitė. Šiandien mūsų pašnekovas, knygų autorius ir vadybininkas, smulkusis VP grupės akcininkas, leidyklos Sofoklis įkūrėjas Ignas Taškevičius. O laidoje kalbėsime apie autentišką lyderystę. Labą dieną. Sveiki, Ignai. Na, kartais turi įdomią temą ir ieškai tai temai pašnekovo, kuris geriausiai tą temą atspindėtų, o kartais turi įdomų pašnekovą ir ieškai temos, kuri jam pritiktų. Na ir man pasirodė, kad Ignui pritinka tema apie autentišką lyderystę. Na, pati autentiška lyderystė tai sąvoka iš dviejų žodžių. Autentiškumas reiškia savęs pažinimą, na ir lyderystė kitų vedimą pirmin. Tačiau šiandien su Ignui ir kalbame apie buvimą savimi, savo gyvenimo projektą išpildymą ir lyderystę. Na, Ignai, žinau, kad turite savitą požiūrį į lyderystę, tad pirmiausia ir norėtųsi išgirsti, na, kas jums yra lyderystė. Man lyderystės samprata labai gerai atitinka tą, kuri išdėstyta Marčio Minskio ir Heifetzo teorijoje apie adaptyvę lyderystę. Tai yra, man imponuoja toks požiūris, kad žmogus nėra lyderis nuolatos, jis elgiasi lyderiškai tam tikrais momentais. Lyderystė yra veiksmas, kai tas veiksmas baigiasi, jį išnyksta, gali vėl kartotis ir todėl labai atsargiai reikia vadinti kokį nors asmenį lyderiu. Na, autentiška lyderystė iš tikrųjų tokia, ta prasme, yra mato centre žmogų, lyderį, na, kuris, kaip ir sakot, iškyla vienoje ar kitoje situacijoje. Na, o kaip jūs manot, kada sekėjai seka paskui lyderį, kada sekėjams, kas yra sekėjams svarbiausia? Na, tai matot, kadangi lyderis sąvoka ir lyderystė vartojama tokioje daugybėje sričių, tai matyt, ir tie sekėjai ir jų vedliai būna skirtingi. Pavyzdžiui, man tenka dalyvauti ilgų nuotolių bėgimo varžybose, maratonuose. Ir ten dabar jau dažnai būna tokie tempo vedliai, kurie žmonės, kurie bėga distanciją tam tikrų tempų, kad visi kiti, kas nori irgi nubėgti per tokį pat laiką, pavyzdžiui, maratoną per 3 valandas ar per 4 valandas, galėtų bėgti drauge ir pasiekti finišą, na, būtent užsibrėžtų laiku. Tai, na, tai jie yra tempo vedliai ir kai kur galima pamatyti ant jų marškinėlių žodį lyderis. Ir tai yra, ko gero, geras pavyzdys, kaip vyksta. Žmogus imasi užduoties. Tai yra, na, nelengva maratoną nubėgti, pavyzdžiui, per 3 valandas, netgi neblogai pasiruošusiam sportininkui, nes distancija ilga, gerbtina, gali visko įvykti nenumatyto, bet jis vis dėlto rizikuoja, jis pasiskelbė, kad aš atbėgsiu maratoną per 3 valandas, kas norit, bėkit su manimi. Ir maža to apsivelka marškinėlius, ima į rankas ten vėliavą arba balionus ir veda paskui save tuos sekėjus. Panašiai turbūt būna ir kitose situacijose, tiek politikoje, tiek versle, tiek visuomeninėme gyvenime, kai kas nors imasi iniciatyvos ir sako, na, žiūrėkit, aš norėčiau padaryti taip, kas su manimi, ir tuomet sekėjai seka. Na, tai lyderis tas, kuris tos atsakomybės maišą ant savo pečių užsikrauna ir bėga, o kitiems tos atsakomybės lyg ir tenka mažiau. Turbūt taip, bet čia gal ne tik dėl atsakomybės lyderis yra svarbus. Su pirma, tai pats pirminis impulsas, jog, na, gali visi būti lygus, gali, kaip sakant, visi laukti, kol gyvenimas privers ko nors imtis, arba situacija pasikeis, pagerės, pablogės. Ir tuomet, na, tas, kas pajunta pirmą impulsą ir ne tik pajunta impulsą, bet ir padaro žingsnį, na, jis jau žengia žingsnį lyderystės link. Ir taip pat reikia suprasti, kad vėlgi lyderystė yra susijusi su rizika. Tai yra, tam žmogui gali nepasisekti jo užmojis ir tuomet jis bus išjuoktas, pažemintas, galbūt patirs kokiu nors finansiniu nuostoliu arba moraliniu nuostoliu arba netgi gali nukentėti teisiškai, jeigu jo žingsnis bus pernelyg drąsus, pernelyg, na,
plečiantis įprastas tas atsakomybės ribas. Na, mokslininkai autentišką lyderystę apibrėžia keturiomis dimensijomis, na, tokiomis kaip keturiomis dalimis. Tai pirmoji savęs pažinimas, antroji autentiški santykiai su aplinkiniais, trečioji nešališkas informacijos apdorojimas arba gebėjimas žvelgti plačiai, mąstyti sistemiškai, be nuostat, neturėti iš ankstinių nuostatų. Ir ketvirtoji dimensija lyderio moralė. Na, tai kviečiu kiekvieną jų panagrinėti ir pirmiausia noriu paklausti, kas jums yra savęs pažinimas? Ką savyje turime pažinoti ir žinoti apie save? Na, aš ne taip, pirmą kartą taip, dabar turiu susimastyti šiuo aspektu, kalbėdamas apie lyderystę, kadangi manau, kad savęs pažinimas yra svarbus dalykas, net ir nepretenduojant į lyderystę. Kitaip tariant, turbūt save analizė, savo sprendimų analizė, savo minčių, jausmų, emocijų stebėjimas ir mėginimas ugdyti gerąsias savybės yra labai svarbus kiekvienam žmogui. Na, o lyderiui ar privalomas? Ar gali būti geras lyderis, kuris savęs nepažįsta? Na, čia mes šiek tiek skirtingai žiūrime į tą sauką. Aš, matote, nesu mokslininkas ir nesu kokios nors griežtos mokyklos atstovas, bet man apskritai iškelti lyderį pirmiau ir tada jį nagrinėti atrodo įtartina, nes tada jau mes suprantame, kad štai lyderis ir dabar nagrinėkime, ar jisai geba save analizuoti, stebėti, save pažinti ir taip toliau. Aš pirmiausia klausiu, ar jis tikrai lyderis, ar verta apie jį kalbėti, ką jis tokio veikia. Ir tuomet gali išaiškėti, kad galbūt netgi tas savęs pažinimas nėra jau toks kertinis. Aš klausiu, man yra tekę bendrauti, žinot, su visokiais žymiais žmonėmis, garsiais žmonėmis, kurie mano akimis yra elgiasi labai lyderiškai. Taip. Ir aš, kai klausinėdavau jų, kas paskatino, kaip jūs vat, dirbot ramų darbą, gyvenot savo ramiai be jokių rūpesčių, be grėsmių ir staiga nėrėte į tokią rizikingą veiklą, ėmėtės labai beprotiško projekto, mažai tikėtino projekto, kad jis bus sėkmingas. Ir kas tai buvo, kas tai per sprendimas, kas paskatino. Ir tie žmonės sako, tai dažnai būna atsakymas, aš nežinau, aš nu, taip man atrodė tuo metu, kad taip reikėjo. Ir turbūt asmenybės branda yra reikšminga ir savęs pažinimas yra svarbus tai brandai, bet aš nesu tikras, kiek tas savęs stebėjimas ir pažinimas yra būtinai jau taip tvirtai ir neatsiemai priskirtinas lyderiui. Na taip, iš tikrųjų, lyderystę galima žvelgti įvairiais kampais, na šį kartą žvelgiam būtent autentiškos lyderystės akimis. Na, apibendrinant, pastebėsiu, kad kaip girdžiu, kad sakot lyderystė, tai na, daug išėjimų iš komforto zonos, rizikos prisėmimas. Ir toks iškilimas spontaniškas arba nebūtinai, bet iš esmės lyderių gali būti kiekvienas jūsų akimis. Taip, mano akimis lyderių gali būti kiekvienas. Mes labai dažnai klaidingai siejame lyderystę su aukšta padėtimi visuomenėje, svarbiomis pareigomis ir tada na, lyg ir likusieji nariai, dalyviai žiūri į tą aukštas pareigas einantį asmenį, tikėdamiesi iš jo lyderiškų sprendimų. Ir turbūt tai yra ne visuomet teisinga, nes jeigu tas ar kitas asmuo tiesiog gerai eina aukštas pareigas, tvarkingai, nevėluodamas ateina į darbą, laiku išeina, nedaro klaidų, tai dar nereiškia, kad jis yra lyderis, kad jis elgiasi lyderiškai, kad jis na, daro lyderiškus sprendimus, kad jis veda paskui save organizaciją, skyrių, tautą, visuomenę ir panašiai. Ir lygiai taip pat manau, kad tais atvejais, kai visiškai eilinis žmogus, neturintis aukštų pareigų, nematomas, nepastebimas, padaro žingsnį, kuris lyg ir nesitikė niekas iš jo. Jis, na, vat, nusprendžia, kad rizikuos. Ir tuomet visi pastebi, sako, o, gražu, žiūrėkit, ir mes taip pat. Ir taip gimsta pilietiniai judėjimai, taip gimsta geros iniciatyvos net ir organizacijose. Man yra tekę stebėti tokių reiškinių, kai komandoje nebūtinai tas, kuriam pagal pareigas priklauso vesti visą komandą, įmasi iniciatyvos. Tai gali būti visai kitas žmogus. Tiesiog na, jam tą dieną
buvo, jis subrandino tokį lyderystės grūdą ir jį realizavo. Na, antroji autentiškos lyderystės dimensija, būtent autentiški santykiai su aplinkiniais. Na, vis viena, lyderis, na, yra taip sakoma, lyderis esi tiek, kiek sekėjų turi. Na, jeigu vienas žengi tą žingsnį kairę arba įmiesi iniciatyvos, bet niekas neseka, na, vargu ar esi lyderis, bent jau pagal lyderystės apibrėžimą. Tai mano klausimas toks, ar kreipiate dėmesį, kokį santykį kuriate su kitais? Kiek jis jums svarbus? Na, čia platus klausimas. Aš suprantu, kad visose sferose, kuriuose veikiu ir turiu visuomeninių pareigų, turiu verslę įvairių pareigų, taigi dirbu ne vienas. Ir tenka kurti santykius su kitais žmonėmis, kitais asmenėmis. Dabar, ar visada aš esu linkęs imtis lyderystės, tai yra būtent vedlio vaidmens, tai turbūt ne, žinoma ne. Kitas dalykas, kad sekėjų skaičius, na, irgi galbūt ne visada, bent jau man netrodo imponuojantis matas. Aš, tarkim, na, nesu populiarus socialiniuose tinkluose, neturiu ten būrio sekėjų, nors tokių paskatinimų kartas nuo karto sulaukiu, kad sakom, nu, tu pasidaryk Facebook'o profilį, tai būsi populiarus, ten galėsi, nu, bendrauti, daug žmonių patrauksi. Ir, na, nesu tikras, ar man tai įdomu. Todėl čia, kiek matyti, kiekvienas randa savo kelią, bet aš sutinku, kad taip, visiškai pritariu, kad lyderis negalimas be sekėjų. Taip, lyderiui vedlys turi vesti. Jeigu jis neturi ko vesti, koks jis vedlys? Čia kaip direktorius be pavaldinių. Jeigu yra departamentas iš vieno žmogaus, tai atrodo labai tartinai. Ir kartais versle būna tokių sprendimų, kai, na, tam, kad sukurtų, na, tokį geresnę reputaciją darbuotojai, vis dėlto jo viršininkai leidžia pasivadinti skambiau. Nes, nu, yra tekę ir man sulaukti tokių prašymų, kad, nu, vadybininkas ateina, sako, gal aš galėčiau vadintis direktoriumi. Na, tai negailagi, gali žmogus vadintis ir direktoriumi, bet jeigu jis neturi kam direktoriauti, nes direktorius turi vesti, direktorius irgi yra šaknis nuo žodžio vesti, rodyti kryptį, tai jis turi kažkam rodyti kryptį, jis turi turėti pavaldinių, jeigu jis neturi komandos, kurią vestų, koks jis direktorius. Tai čia taip ir su lyderiu, taip. Na, lyderio moralė. Sakoma, kad lyderis subręsta, na, kai išsprendžia viduje tokį vidinį moralinį atsakomybės konfliktą. Tai ar jums yra tekę spręsti vidinius moralinius konfliktus? Ir kokius? Na, yra tekę spręsti įvairių vidinių konfliktų. Nežinau, ar visi jie moraliniai, bet turbūt ir tokių pasitaikė. Na, tai yra turbūt kas kartą, kai reikia rimčiau rinktis. Tai aš, na, iš savo biografijos galiu prisiminti daugybę tokių sprendimų, kai, na, gauni pasiūlymą užimti kokias nors pareigas. Ir supranti, kad čiagi ne privilegija, čia yra atsakomybė. Ir tuomet, na, reikia apsispręsti. Kartais tų pareigų arba užduoties teikiama nauda asmeninė, na, tarkim, darbo užmokestis arba ten, na, kitos sąlygos, prestižas, telefono modelis, ten kabineto dydis, dar kas nors, jos neatstoja lyg ir tų rizikų, tų iššūkių, kurių tenka imtis atsisėdus tame kabinete. Ir tuomet supranti, kad renkiesi ne darbo užmokestį, ne kabinetą, bet renkiesi turinį. Ir jeigu matai, kad tiki, kad esi tinkamas toms pareigoms, kad padarysi tą darbą geriau, negu galbūt kitas padarytų, arba bent stengsis tai padaryti, na, tai tuomet rimiesi ir tuomet palengvėjo tas moralinis apsisprendimas. Na, taip pat nebūtinai susijusiu su paskirimais į kokias nors postus, tai kartais tenka pasirinkti, na, sudarant sutartis, derantis su partneriais, su tiekėjais, pirkėjais. Na, visada, sakykime, galima
teoriškai lyg daugiau paspausti, dar kažką daugiau išsiderėti, bet tu turi įvertinti ir kitos pusės interesus. Ir manau, kad neveltui akcentuojama irgi lyderystės teorijose, kad lyderis turi suvokti ir kitos pusės interesus. Tai yra, na, jeigu jis turi santykį su kažkokiais oponentais, tai turi įsiklausyti ir jų logiką. Kitaip jis, na, netliks gerai savo misijos, jis gali nuvesti savo sekėjus į konfliktą ir tas konfliktas gali būti pražūtingas abiem pusėm. Na, o koks turinys būtent jūs visuomet motivuodavo? Kas būdavo tavo romoji jėga, kuri, na, skatindavo prisimti atsakomybę? Sakyčiau, smalsumas galbūt tokia pagrindinė varomoji jėga. Man visada būdavo įdomu nauji dalykai. Ir netgi tegul nedidelės tos naujovės, vis tiek, jeigu tai, na, tai, kas dėl ko reikia apsispręsti, yra visiškai pažįstama, ten gal tik tai skaičiai kokie nors kitokie arba kiti parametrai, tai neįdomu ir tuomet aš jau dabar bent esu linkęs atsisakyti tokių iniciatyvų, tokių pasiūlymų ir nemanau, kad jos mane sudomintų. O tuo tarpu, jeigu tai yra naujas rytis, nauji žmonės, nauji kažkokie aspektai, tuomet įdomu. Ir smalsumas ir įdomumas mane visada varydavo pirmin. Na, pakalbėkime apie jūsų ilgametį darbą VP grupėje. Na, prieš daugelį metų pradėjote nuo nedidelio prekybos verslo, nuo kuris išsivystė iš tiesų didelį tarptautinį verslą. Na, o kada su partneriais pradėjote galvoti, o kokią gi organizacijos kultūrą kuriate? Tai ta kultūra egzistavo visą laiką. Iš pradžių jinai buvo labai tokia paprasta, kadangi ir patys partneriai ir dirbo ne ką daugiau. Mes buvo laikai, kai turėjome vos vieną ar porą samdomų darbuotojų, o šiaip dirbo visi tie, kas buvo naudos gavėjai. Paskui po truputį verslui augant, žinoma, atsirado organizacija, atsirado kultūra. Vėlgi, kiek ta kultūra kūrė savininkai, na, čia dabar sunku sverti, nes kultūra veikia ir aplinka. Taip pat aš manau, kad organizacijai vėlgi svarbiausiai yra vadovai. Jeigu vadovas nėra savininkas, tačiau jis, na, vadovauja įmoniai, tai jis visų pirma yra atsakingas už tos organizacijos kultūrą, juk jis tam ir paskirtas. Jis samdo darbuotojus, jis juos skatina, motyvuoja, drausmina ir panašiai. Savininko santykis yra šiek tiek kitas ir sakyčiau, kad jeigu kalbėtume apie tokį kultūros lūžį toje grupėje, VP grupėje, tai jis turbūt ir įvyko tuomet, kai savininkai atsitraukė nuo verslo, kai ten pradėjo vadovauti žmonės, padarė karjerą ne dėl to, kad jie buvo to verslo kūrėjai arba jų giminaičiai ar kokie pažįstami, bet todėl, kad jie tiesiog, na, turėjo noro su pirma ir taip pat tam tikrų kompetencijų vienoms ar kitoms pareigoms eiti. Ir tai, kokia kultūra šiandien yra Maxima ar Eurovaistinėse, Akropolyje, Ermitaže ir kitose bendrovėse, kurios, na, buvo priskiriamas VP grupėje, yra jau ne tų savininkų, akcininkų nuopelnas, bet jų vadovų nuopelnas. Na, paminėjote apie lūžį, o tai kokia buvo kultūra iki lūžio ir po to? Na, tai kaip galima nuspėti, kol patys savininkai ėjo vadovavimas pareigas, be abejo, tai panašėjo labiau į tokį šeimos verslą ir, na, buvo linkstama daugiau spręsti, greitai spręsti, pačiam mažiau tariantis, kiekvienas vadovas, taip pat ir aš atsimenu, kai tekdavo vadovauti vienai ar kitai bendrovei, na, vis dėlto jausdavausi autoritetingas, kadangi buvau ne tik tai paskirtas eiti tas pareigas, tačiau ir, na, buvau prie to verslo ištakų ir taip pat vadinausi to skambio akcininko vardu. Ir tai jenaip tol ne visuomet buvo gerai, nes viena vertus galima sakyti, kad tai, nu, yra atsakomybė didesnė, bet be abejo šiuolaikiniame versle geriausia, kai vaidmenys yra atskirti ir savininko ir investuotojo vaidmuo taip pat yra svarbus versle. Todėl manau, kad suderinti tuos vaidmenys, subendrinti yra pavojinga. Ir tuomet jau, kai savininkai pradėjo atsitraukinėti nuo vadovaujamo darbo, vadovaujamo pareigų, ta kultūra pradėjo keistis ir
Ir šiandien galbūt kai kas pasigenda, na, to tokio aštrumo ar greičio priimant sprendimus ar panašiai, tačiau na, mes pastebime, kad aišku, įmonės organizacijos laimi kitur, jos tampa stabilesnės, mažiau priklausomos nuo asmenų, jau tuomet atsiranda galimybė kalbėti apie tikrą vidinę kultūrą. Šiandien lyderio dilemoje kalbame su autoriumi ir vadybininku Ignu Staškevičiumi apie autentišką lyderystę ir organizacijų kultūrą. Grįšime netrukus po pertraukėlės. Lyderio dilema. Tęsiame laidą Lyderio dilema prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Šiandien mūsų pašnekovas knygų autorius ir vadybininkas, smulkusis VP grupės akcininkas, leidyklos Sofoklis įkūrėjas Ignas Staškevičius ir kalbamės apie autentišką lyderystę. Taigi, Ignai, o kaip savo organizacijoje sprendėte, kur kokį žmogų skirti? Na, kada vadovo, kada lyderį? Na, yra skirtumas tarp vadovo ir lyderio. Na, aš, turi sakant, nematau skirtumą tarp vadovo ir lyderio, jeigu apskritai laikome, kad lyderis yra tokia stabili sąvoka, kad žmogus galimas vadinti lyderiu nuolatos. Tai vadovas turi būti lyderis. Man tai sinonimai. Taip, galima žiūrėti ir taip, na, ypatingai verslo organizacijoje galim sakyti, kad vadovui keliami lyderio reikalavimai. Jis turi būti ir lyderis. Na, visgi grįžtant prie klausimo, tai kaip sprendėte, kur kokį žmogų skirti? Kas lemdavo? Tai be abejo, pirmiausia, man regis, lemdavo suvokimas, kokia yra tikroji to žmogaus motyvacija. Tai yra, ar žmogus nori to darbo. Kaip aš sakau, geriausias sprendimas yra tuomet, kai darbas tinka žmogui, o žmogus darbui. Na, kada taip įvyksta? Tai tuomet darbo nepaklausė, ar jam tinka tas žmogus, turi klausti žmogaus, ar jam tinka tas darbas. Ir čia, na, turbūt dažnai vis dėlto kažkokiose smulkmenose pasimeta esmė, dingsta esmė. Ir man regis, kad dažnai yra svarbu pasikalbėti apie tai, koks bus to darbo turinys, kokių lūkesčių turės savininkai ar valdyba skirdama vieną ar kitą vadovą ir tuomet išsiaiškinti, ar tas kandidatas taip ir supranta, ar bent panašiai supranta jam keliamus uždavinius, ar jis tikrai nori dirbti tose pareigose, ar na, tai nėra tik tai skambių pareigų siekis, bet būtent to turinio, kurį neša pareigos siekis. Na, krizių momentais organizacija jūs dažnai išstatydavo kaip kalbėtoja. Tai kodėl būtent jūs ir ar būdavo tik kalbėtojas, ar ir krizės valdytojas? Na, tai dabar, žiūrint, apie kokią krizę mes kalbam, aš tai turbūt atsiminu tą vieną tokią krizę, kurią teko valdyti ir kalbėti, tai buvo po Zolitudės tragedijos Rygoje, kai sugriuvo Maxima prekybos centras ir žuvo 54 žmonės. Dabar bus trečiosios tos tragedijos metinės kitą savaitę. Taip, tai buvo turbūt pats toks skaudžiausias atvejis, kai teko ten ir, bet tai anaiptol neteko vien kalbėti. Ir, na, turbūt žmonės dažnai taip mano, kad svarbiausia yra komunikacija, svarbiausia yra gražiai pakalbėti. Man regis, tai ne visai taip, nes labai sunku gražiai kalbėti, jeigu neturi ką pasakyti, jeigu neturi turinio. Tai na, ir tuo atveju ten buvo sunkios aplinkybės, bet vis dėlto man buvo lengva kalbėti sunku dėl bendros nuotaikos, dėl bendros tos tragedijos masto, bet lengva dėl to, kad aš jaučiausi tiesiog žmogumi. Aš, na, jeigu reiškia užuojautą, jeigu bendrauju kaip žmogus su žmonėmis, tai nėra nieko ypatingo. Tu gali suklysti, gali susipainioti, gali ten rankos drebėti ar panašiai, bet vis tiek kiti supras, kad tu elgiesi nuoširdžiai ir kalbi nuoširdžiai. Jeigu kalbame apie kitus dalykus, tai man yra tekę tai paaiškinti įvairius sprendimus, pavyzdžiui, ten dirbant energetikos srityje arba dar anksčiau, tai ten daugybę galima prisiminti, aš mėgau viešai kalbėti. Man įdomu
viešai kalbėti, diskutuoti, eiti į laidas. Ir tai nebūtinai yra susijęs su kažkokia lyderyste, tai ar net su vadovavimomis pareigomis, tam nebūtina turėti aukštų pareigų. Šiandien aš neturiu jokių skambių vykdomųjų pareigų, bet sulaukiu labai daug kvietimų eiti kur nors pakalbėti. Ir tuomet, na, kodėlgi ne? Na, jūsų pastarasis 20-metis tikrai buvo turtingas ir pats minėjote, kad dirbote ir komandoje, ir buvote ir stebėtojas, ir kartais imdavotės lyderio vaidmens. Kokios jūsų manimų yra didžiausios lyderių klaidos? Aš manau, kad tuomet, kai žmogus jau tampa lyderiu, jis turi suvokti, kad vesdamas sudėtingoje situacijoje paskui save kitus, jis rizikuoja. Ir neišvengiamai bus tų klaidų. Bet labai svarbu viena vertus suvokti, kad nebūtinai sulauksi čia pat greito įvertinimo ir na, tokio, kokio norėtųsi. Nes dažnai, jeigu veiksmas yra tikrai lyderiškas, tai yra pranokstantis įprastus reikalavimus keliamus, sakykime, tam asmenybėje ar pareigoms, tai jis dažnai šokiruoja, jis dažnai pribloškia ir rezultatai, taip pat ir įvertinimas ateina kur kas vėliau. Tai buvo, kalbu iš patirties, tai buvo keletas sykių mano biografijoje ir tekdavo stebėti iš šalies tokias situacijas. Taip kad, sakyčiau, klaida būtų tikėtis greito įvertinimo ir kai tu darai tikrai novatoriškus, drąsius, lyderiškus sprendimus, arba kalbi laisvai, kalbi nenuglūdintai, galbūt politiškai nekorektiškai, galbūt ne visada netgi pamatuotai, tai negali tikėtis, kad visi plos ir girs už tokias kalbas arba už veiksmus, kurie sąlygoja tas kalbas. Bet jeigu širdyje jauti, kad elgiesi teisingai, kad tą moralinę dilemą esi išsprendęs, tuomet įvertinimas ateis vėliau ir pasitenkinimas ateis vėliau. Ar jums svarbu dirbti Lietuvos labui? Taip, man labai svarbu. Aš esu apsisprendęs dirbti Lietuvos labui. Ir ką norite nuveikti dar Lietuvos labui? Na, viena vertus, aš manau, kad visi verslininkai nuveikia Lietuvos labui labai daug, kurdami ir plėsdami jos ekonomiką, jos ūkį, nes na, ir tiesiogiai, ir netiesiogiai vis dėlto labiausia gerovę kuria verslas. Taip kad net ir kukliomis pastangomis, jeigu aš toliau būsiu aktyvus verslo pasaulyje, tai aš dirbsiu Lietuvos labai. Na, bet žinoma, verslininkai gali daryti ir daugiau, ir aš prieš kurį laiką pradėjau aktyviau veikti kultūros sferoje, tai yra įsteigiau leidyklą, knygyną. Man įdomu tiek knygų pasaulis, aš mėgstu skaityti, rašau pats, domiuosi, ką kiti parašo. Ir dėl to aš norėčiau išleisti daugiau lietuvių autorių knygų anglų kalba, pristatyti jas pasauliui, galbūt ir toliau paremti tokių knygų leidybą lietuvių kalba, kurios negalėtų atsirasti be mano paramos, tai kuo ir dabar užsiimu. Tai nėra galbūt kažkokie labai labai skambus, labai didingi projektai, bet man jie atrodo prasmingi, man jie įdomus, man jie teikia malonumą. Na, vienas iš autentiškos lyderystės požiūrių tai savęs aktualizavimas, na, visų savo potencijų galių išskleidimas ir realizavimas. Na, kaip Nyčė sakė, tapki kuo esi. Kaip žinosite, kad jūs įgyvendinote savo gyvenimo projektą? Bijau, kad nežinosiu. Aš turiu pripažinti, kad tų galių savyje kartais pajuntų įvairių ir ne visas jos galbūt yra autentiškos. Taip pat čia ilgai jau tada galima nusifilosofuoti, kas esu aš, kur aš prasidedu ir aš baigiuosi ir kur baigsis mano galios. Bet manau, kad čia jau yra kita sfera ir tai galbūt manęs tai visai negazdina, jeigu aš ko nors nesuspėsiu, nepajėgsiu arba liksiu neišnaudojęs, tai nėra didžiausia tragedija. Svarbu nors ką nuveikti.
Šiandien laidoje Lyderio dilema kalbame su autoriumi ir vadybininku, smulkiuoju VP grupės akcininku, leidyklos Sofoklis įkūrėju Ignu Staškevičiumi. Ačiū klausytojams, ačiū Ignai, iki malonaus. Viso geriausio. Jūs klausotės Žinių radio.